Баленос, баленос. Баленос, бален. O, kaip vaikai bėgioja, visi bėgioja, bėgioja. Kai sergi, reikia su greitaja važiuoti, o ne su policija. Greitaja? Taip. Su greitaja. Ne ten, ne ten, va čia važiuok, nebijok. Čiagi nieks nevažiuos. Važiuok, nu ten. Na. Nu ten. Nu gerai, va čia parduotuvė. Nu tai matau. Parodyk, kaip ten šokti reikia gražiai. Va taip. Va taip, atsigulus? Ne, va taip. Ai, va taip užpakalį kaip, jo. Ir po to nugriuvai, taip? Ne, nu, gražus labai nekliudyk. Vinėriukai, gerai, nu, traukite, padėk čia Alinos. Tadaukė. Tai dabar nepastatysi normaliai. Va, karieniaut susiruošiam pas Aliną. Va. Nu, pastatėjai jau, pastatėjai? Gerai. Žiūrėkia judesius dinėra demonstruoti. Nu, aha, jo, va taip užpakalį pakraipi. Šokam. Šona skauda. Ne. Bet kaip skaudėma? Ja. Ten tau yra šonė. Ja? Iš kutį šonė. Tai va taip daryt, gerai? Nu. Kaip prie kompiuterio galės atžaisti. Gerai? Ar gerai pasiruošta žiemai transporto priemonės? Ar bus apšildymo? Tvarky, gerai žaisliukas? Nėra. Nori prie kompiuterio? Nenori? Ką čia reiškia? Ne, aš negaliu sukrauti, man gaudė pėliuką. Jo. Negali? Tu sukrauk. Ne, aš nekrausiu. A kas tau yra? Man nieko nėra. Bet aš nekrausiu, nes tu išmėtėjai. Ašgi tai neišmėčiau. Rodyk pirštinį. Kaip pirštinė važiuom daržiai. Šalta ranka. Posūkis, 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 posūkis. Ne yra policininką vaizduoja. Ant galvos su čia jos policininko kepūrė, sakė. Taip? Taip, policininkas tu? Taip. Tu išsilau už tavo kepūrę. Nu tai nesilaiko, jinai ant galvos. Tavo šitą policininko kepurį. Nu, tai nesilaikysiu iki. Žinau. Čiagi dėžutė.
Tikrai. Ką Dienėlė daro? Papasakos. Aš darau smėlį, kad dėtų smėlį. Tau visas paltukas purvinas. Nelabai čia tavo žaidimas. Nėra ant žemės, nes jis tiek šal. Čia darželį tokią dainelę mokino. Taip. Čia taip stovim, taip rimtai. Turiu? Gana jau. Aš fotoaparatą turiu. Gana viską. Nu gerai, einam prie ežerą toliau. Ką turi? Nieko neturiu. Nu ką turi? Nu nieko neturiu. Apgavau. Nu tai kitą kartą, vieną kartą tokius surišim, kitą kartą tokius. Iš kur eini? Nereikia daugiau. Oi, žvaigždė. Nefilmuokit manęs, einam prie ežerą žiūrėt. Viskas nėra pasislėpę. Pas apsuko čia jis. Nu, va, nauja aikštelė prie ežero. Nėra supas. Va. Nu. Lipsi? Labai stipriai supiesi. Taip? Jo. Nu, čia reikia čia dideliem, čia maži nelabai. Čia taip už rankų paima ir užsikabina. Užsikabinti reikia už abiejų rankytį. Ir kabot. Supranti? Ir kabot. Tave, o aš į čia? Kur sukasi ratu? Ką? Sukasi ratu kur? Mačiau aš katę, Dinėira. Kur bėgi dabar nuo manęs?
Mačiau katę. Užgavau Liuliu, tam veiduką. Užgavai Juliui veiduką? Taip. Tai jis verkia? Taip. Netyčia taip? Ne. Lipa ten, paklaukė ant tėvų. Supratau. O ten katė buvo jo? Nu. Nu. Nešoka dabar katė jau pas mane, jau jinai į mokyklą išėjo. O ką turi? Vynuogių turi, nori? Kiek nori? Tu pasimt su maišeliu. Pasimt. Uh-huh. Ar rankos kokia? Ojei, nu oi nereikia taip daryti. Ne. Kaip dabar? Nežinau. Bandysim nusivalyti.